labai svarbi tema. Kaip minėjau, apie tuos uždegiminius procesus. Tai bioflavonoidai tai yra spalva, kuri nudažo mūsų daržoves, vaisius ir uogas mėlyna, violetinė ir geltona spalvomis. Tai va, tai pagalvokim dabar greitai, ką mes čia prisimenam. Mėlynės, spanguolės, vynuogės, serbentus, avietės, vyšnes, burokėlius, obuoliai, bet visus tuos, žinot, citrusiniai vaisiai. Tai šitos spalvos visos, jos vadinasi bioflavonoidais. Ir va čia kalba eina jau apie krešulius, nes šitos spalvos, šitie pigmentai didina kraujagyslių sienelių elastingumą, kad kraujagyslė neįtrūktų, kad cholesterolis nesioksiduotų. Jeigu mes bioflavonoidų gaunam pakankamai, cholesterolis nesioksiduoja. Tik oksiduotas cholesterolis turi galimybę, tik tai oksiduotas kimba prie sienelės, kurioje yra uždegimas. Jeigu yra uždegimas, bet cholesterolis nesioksidavęs, nekimba. Bet jeigu bioflavonoidų ir omega-3 netrūksta organizme, ir to uždegimo nėra. Nes ir šitie pigmentai mažina uždegimą. Aišku, taip pat bioflavonoidai, va tie pigmentai padeda ir kasai, ir antinksčių veiklai, tai reiškia taip pat mes turėsime ir apsaugą nuo cukrinio diabeto. Ir jeigu taip dabar visų, kaip čia pasakyti, žodžiu, apie visus nekalbėsiu, bet tiesiog sudedu, kas čia yra ant stalo iš tų bioflavonoidų, va taip va, greituoju būdu. Va, visur čia sudėtyje galima rasti bioflavonoidų. Ir tada paėmiau šitą. Tai sakysit, kodėl tiek daug skirtingų. Tai vėlgi, kaip ir išvardinau, aš jums daug visokių tų daržovių, vaisių, uogų. Tai irgi dar jie yra skirstomi pagal rūšis, porūšius. Ir užmirškit, jeigu galvojat, kažkas jums ten sakė, ar patys kažkaip įsivaizdavot, kad vienoj tabletėj galima viską sutalpinti ir su viena tabletė viską gauti. Tai tas pats, kas tikėtis iš vieno kąsnio gauti viską valgant. Kodėl mes valgom ne vien tik kotletą, kodėl dar reikia daržovių, kodėl dar reikia to, todėl kad neįmanoma, kad viskas būtų viename produkte. Nerasit nei vieno maisto, patiekalo ar maisto, kur būtų viskas, ko reikia žmogui. Tai va, paėmiau šitą, todėl kad tai turbūt yra toks, kur daugiausia rūšių tų bioflavonoidų yra. Ir kalbant apie tą kraujotaką, visada pirmiausia, aišku, apie flavonoidus pagalvoju. Bet, kam aktualu, žodžiu, kitą kartą, kitą paskaitą. Nes aš tai noriu tą pasakyti, bet savęs stabdau. Abitas gali gluten. Oi, abitą pamiršau. Jo, čia tas mūsų naujausias produktas, teisingai. Va, kaip gerai nemiegat, reiškia, gerai. Tai va, ir mes, aišku, turime vėlgi, jeigu mes iš vaistų turime šalutinius poveikius, tai reiškia, geriame, tarkim, nuo cholesterolio ten statinus, geriame nuo kraujo spaudimo vaistus, geriame kraują skystinančius, tai mes turime šalutinių poveikių. Tai lygiai taip pat ir su tais. Mes, tarkim, jeigu vartojam dėl kažkokio vieno, ten, tarkim, kad krešulių nebūtų, mes lygiai taip pat turime šalutinius poveikius. Ir šalutiniai poveikiai ne visada yra neigiami. Šalutiniai poveikiai reiškia šalutiniai. Šalia dar. Plus, žodžiu. Jie nebūtinai turi būti neigiami. Tai vat, kas man labai patinka su šitais visais produktais, man labai patinka jų šalutiniai poveikiai. Žiūrėk. Inkstų veiklą pagerina, ne? Kurios aš galbūt neturiu problemų su inkstų veikla, bet man šalutinis poveikis man toliau gerins ją ir aš toliau neturėsiu tų problemų. Infekcijų, šlapimo pūslės nebus, uždegimų, taip toliau. Ir žodžiu, neskaitau visko, bet yra